Labą dieną. VGTU studentas taip ir vykdo projektą prieš akademinį nesažiningumą ir norėtume jums užduoti keletą klausimų. Taigi, pirmasis būtų, ką manote apie nusirašinėjimo problemą, plagijavimą studijų metu? Be abejo, tai yra blogis. Vėlgi, mano dėstytojas ir diplominio darbo vadovas, kuris turėjo nuostabų humoro jausmą, mėgdavo sakyti, nurašiai nuo vienos knygos, tai yra plagijacija. Nuo dviejų kombinacija, nuo trijų disertacija. Tai svarbu, jau matot, prasideda darbas su šaltiniais. Tai labai jau savaime tas nusirašinėjimas turbūt nėra gerai, bet jeigu studentas sugeba kombinuoti žinių šaltinius ir iš jų susirankinti tai, kas jam reikia ir susisteminti kažkaip, tai gal tai nėra taip jau ir blogai. Kaip manote, kokių įgūdžių netenka studentas nusirašinėdamas? Čia su nusirašinėjimu taip pat kaip su kompiuteriniais žaidimais. Negali išsisaugoti savęs prieš eidamas per perėją. Tu ją per ją tiesiog eini. Tai jeigu įprasi nusirašinėti, tai neįprasi kažko tai daryti iš tikrųjų. Per gyvenimo perėjas einama iš tikrųjų. Nusirašinėjant, tu prarandi kvalifikaciją. Kaip galvojate, ar darbdavys pastebi nesąžiningą studentą darbe? Žinoma, iš karto. Dažniausiai net nepriima. Patikėkite. O ar savo studijų metu esat nusirašęs? Šiaip aš nemėgdavau. Matote, mano toks charakteris, kad nusirašinėti ar meluoti, reiškia, aš negaliu dėl to, kad tai matosi. Aš nemoku paslėpti. Todėl tekdavo kažkaip tai suktis be to. Išmokote. Na, matote, specialybė pasidarė tokia, reiškia, kur sakoma, nėra tos prognozės, kurios negaliu patikslinti rytoj. Tai nusirašinėti jau kaip ir nebereikia. Na ir kadangi sesija dabar įsibėgėjusi, ką galėtumėt palinkėti VGTU studentams? Ta pati, ko linkėjo Vladimiras Ulyanovas Leninas. Mokytis, mokytis ir dar kartą mokytis. Žinokite, tai, ką išmoksite, na, tikrai, tai jūs ir rengs, ir maitins, ir tikrai dėl to bus tik geriau. Ačiū Jums labai. Ir Jums sėkmės.